Andžej Sapkovski. Raganius. Pirma knyga – paskutinis noras. Trečia dalis. Proto balsas. Aš Falvikas, grafas Mojenas, o čia riteris Tailis iš Dorandalo. Geraltas, žiūrėdamas į riterius, atsainiai nusilenkė. Abu buvo su šarvais ir karmino spalvos apsiaustais. Abu su baltosios rožės ženklu ant kairio peties. Raganius šiek tiek nustebo. Mat, kiek žinojo, šiose apylinkėse nebuvo ne vienos šio ordino komtūrijos. Nenekiai, kuri neva atsipalaidavusi, nerūpestingai šipsojusi, neprasprūdo pro akis, kad Geraltas nustebęs. Šie kilmingi ponai, nenoromis paaiškino, patogiau įsitaisydama sostą primenančiame krėsle, tarnauja hercogui Herevardui, maloningai valdančiam šias žemes. Kunigaikščiui, pabrėžtinai pataisė vaidilutę Tailis. Jaunesnis riteris įsmeigęs į ją priešišką skaiščiai žydrų akių žvilgsnį. Kunigaikščiui Herevardui. Į titulų subtilybės nesigilinsime, pašaipiai šyptelėjo Nenekė. Mano laikais kunigaikščiais vadinti tik tie, kurį gyslomis tekėjo karališkasis kraujas. Bet nūdien tai regis nebesvarbu. Kągi, paaiškinsiu, kodėl šie ponai aplankė kuklę mano šventyklą. Tau, Geraltai, derėtų žinoti, kad ordino kapitula iš Herevardo tikisi dotacijų. Todėl daug baltosios rožės riterių tojo kunigaikščiai tarnauti. Nemažai vietinių buvo išventinti. Tailis štai irgi. Pažvelk, kaip tinka jam prie veido raudonas riterio apsiaustas? Man didelė garbė, pasakė Raganius ir vėl nusilenkė, taip pat atsainiai kaip pirmiau. Anokia ir garbė, šaltai suburbėjo vaidilutė. Nepagarbos pareikšti jie atvyko. Veikiau atvirkščiai. Prisistatė reikalauti, kad kuo greičiau iš čia išsineždintum. Trumpiau tariant, atkako tavęs išspirti. Manai, kad tai garbė? Aš ne. Mano supratimu, tai įžeidimas. Kilnieji riteriai, kaip matau, tuščiai varginosi. Gūžtelėjęs pečiais atsakė Geraltas. Neketinu čia gyventi. Išvyksiu be jokių skatinimų ar raginimų jau greitai. Tučtuojau, urkštelėjo Tailis. Nedelsdamas, kunigaikštis įsako, šventyklos teritorijoje įsakinėjau aš. Šaltai ir valdingai pertraukė jį Nenekė. Dažniausiai pasirūpinu, kad mano įsakymai su Herevardo politika smarkiai nesikirstų, jei tik ta politika logiška ir protinga. Bet šiuo atveju ji netokia, tad nevertinsiu jos rimčiau nei jį nusipelnė. Ponai, Geraltas iš Rivijos mano svečias. Man malonu, kad jis apsilankė mano šventykloje, todėl svečiuosis čia tiek, kiek panorės. Moterie, įžulauji priešindamasi kunigaikščiui, suriko Tailis ir atmetęs apsiaustą ant peties, puikuodamasis pademonstravo rantytą ant krūtį žalvario apvadu. Drįste bejoti jo valdžia? Ramiau, prisimerkusi atšovė Nenekė, nekelk balso. Galvok, ką kalbi ir su kuo. Žinau, su kuo kalbu, žingtelėjo į priekį riteris. Falvikas sugriebė jam už alkūnės ir stipriai suspaudė, net šarvuota rankovė sugirgždėjo. Tailis įniršo, ne jokais. Ką kalbu, irgi žinau. Tokia kunigaikščio, šių valdų šeimininko valia. Žinok, moterie, kieme laukia 12 kareivių. Nenekė siektelėjo maišelio prie juostos, įsitraukė iš jo nedidelį porcelianinį indelį. Iš tiesų nežinau, ramiai ištarė, kas bus. Tailį, jei išbersiu tau po kojomis. Gal tau sproks plaučiai? Galbūt apželsi vilna. O gal nutiks ir viena, ir kita? Kas žino? Nebent tik maloningoji melitelė. Vaidilutė, nedrįs grasinti man savo burtais? Mūsų kareiviai?
Jūsų kareiviai, jei kuris bent pirštų palies melitelės vaidilutę, dar saulės kraštui nepasiekus horizonto, kabės ant akacijų šakų, palei kelią į miestą. Jie tai labai gerai žino. Ir tu, Taili, žinai, tad liaukis draskės akis. Aš tave gimstantį priėmiau, apsišykęs nargliu, gaila man tavo motinos, bet verčiau neerzink likimo. Neversk manęs mokyti tave gero elgesio. Gerai jau gerai, įsikišo raganius, kuriam šis ginčas spėjo įkyrėti. Regis, kuklus mano asmuo nepelnytai pervertinamas ir gali žiebti rimtą konfliktą. O taip neturėtų būti. Pone Falvikai, jūs man atrodote santūresnis nei jūsų draugas, kuris, matau, nesutramdo jaunystės įkarščio. Paklausykite, pone Falvikai, patikinu jūs, kad netrukus po kelių dienų išvyksiu. Taip pat užtikrinu, kad neketinau ir neketinu čia dirbti. Atvykau ne užsakymu ar kokiu nors pasiūlymu tikėdamasis, ne kaip raganius, o kaip privatus asmuo. Grafas Falvikas pažvelgė Geraltui į akis. Ir šis iškart suvokė suklydęs. Baltosios rožės riterio žvilgsnis tvieskė gryniausią gaidžią neapykantą. Ją permatydamas raganius buvo kuo tikriausias, kad išspirti jį nori ne hercogas Herabardas, o pats Falvikas ir jo bendrai. Riteris atsigrėžė į Nenekę, pagarbiai nusilenkė ir prakalbo. Šnekėjo ramiai ir mandagiai, logiškai, bet Geraltas žinojo, kad tas begėdiškai meluoja. Garbioji Nenekė, prašau man atleisti, tačiau kunigaikštis Herevardas, mano kunigaikštis, raganiaus Geralto iš Rivijos savo valdose nepagydauja ir jo čia nepakęs. Nesvarbu, ar Geraltas iš Rivijos medžioja kokius padarus, ar laiko save privačiu asmeniu. Kunigaikštis žino, kad Geraltas iš Rivijos niekada nebūna privatus asmuo. Raganius pritraukia nemalonumus, kaip magnetas geležies drožles. Burtininkai nervinasi ir rašo peticijas. Druidai net grasina. Nesuprantu, kodėl Geraltas iš Rivijos turėtų jaustis atsakingas už vietos burtininkų ir druidų savivalę, pertraukė Falviką vaidilutę. Nuo kada Herevardui rūpi vienų ar kitų nuomonė? Gana šnekų, atšovė riteris, kilstelėjęs galvą. Garbioji Nenekė, ar neaiškiai pasakiau? Tada pasakysiu taip, kad aiškiau jau būtų neįmanoma. Nei kunigaikštis Herevardas, nei ordino kapitulo, nei vienos dienos nebepakęs Elanderyje raganiaus. Geralto iš Rivijos, dar žinoma, skirdiko iš Blavikeno vardu. Čia ne Elanderis, umai atsistojo vaidilutė. Čia Melitelės šventikla, o aš Nenekė, vyriausiai Melitelės vaidilutė. Daugiau nei akimirkos neketinu kesti jūsų ponai asmenų šventyklos teritorijoje. Pone Falvikai, tyliai prašneko raganius, paklausykite proto balso. Man rūpesčių nereikia, o ir jums, kiek suprantu, taip pat. Išvyksiu iš čia ne vėliau kaip po 3 dienų. Prašau, Nenekė, patylėti. Man jau metas keliauti. 3 dienos, grafė. Daugiau neprašau. Ir gerai, kad neprašai, pareiškė vaidilutė, Palvikui nespėjus neprasižioti. Girdėjote, vyručiai? Raganius liks čia dar 3 dienas, nes taip nori. O aš, didžiosios Melitelės vaidilutė, tas 3 dienas svetingai jį globosiu. Nes irgi taip noriu. Perduokite tai Herevardui. Ne Herevardui. Perduokite šitai jo žmonai, kilniai Ermeliai, ir pridurkite, jeigu ji nori, kad mano vaistinė ir toliau nepertraukiamai teiktų jai afrodiziakų, verčiau tegul nuramina savąjį hercogą. Tegul sutramdo jo užgaidas ir puikybę, vis labiau priminančią kvailumo apraiškas. Pakaks, spyktelėjo Tailis trūkčiojančiu falcetu.
neketinu klausytis, kaip nemokša šundaktarė užgaulioja mano kunigaikštį ir jo sutuoktinę. Neliksiu nenubaudęs už tokius įžeidimus. Nuo šiol čia galios Baltosios rožės ordino valdžia. Galas jūsų tamsos ir prietarų lizdui. O aš, Baltosios rožės riteris. Verčiau paklausyk, pienburni, nutraukė jį Geraltas, kreivai šipsodamasis. Valdyk savo palaidą liežuvėlį. Kalbi su moterimi, kurią turi gerbti, juo labiau, jei esi Baltosios rožės riteris. Tiesa, pastaruoju metu jį nori juo tapti, pakanka kapitulos išdai sumokėti 1000 naujamešio kronų. Štai kodėl ordina užplūda lupikautojų ir siuvėjų atžalos. Vis dėlto, bent kiek padorumo tikiuosi, dar turite? O gal klystu? Tailis išblyško, jo ranka nuslydo prie šono. Pone Falvikai, Geraltas nepaliaudamas šipsotis kreipėsi į antrąjį riterį. Jeigu tas šiknius išsitrauks kalaviją, atimsiu ir išpersiu jam kailį. O paskui ištrenksiu kliunkį pro duris. Tailis drebančią ranką išplėšė iš uždiržo geležinę pirštinę ir iš peties tieškė ant grindų raganiai po kojomis. Ordino įžeidimą nuplausiu tavo krauju, įsigimėlį, užsipė. Į dvikovą, eime į kiemą. Kai kas tau iškrito, sunelė, ramiai pasakė Nenekė. Verčiau pakelk, čia negalima šiukšlinti, esi šventykloje. Falvikai, išsivesk šitą puskvaišį, kitaip neišvengsime nelaimės. Žinai, ką turi pasakyti Hieravardui? Vis dėlto parašysiu jam ir pati. Mat, netrodo, kad būtumėte patikimi pasiuntiniai. Nežinkitės, tikiuosi išlydėti nereikės. Falvikas, tvirtai laikydamas įtūžusi Tailį, nusilenkė, net šarvai subarškėjo. Paskui pažvelgė raganį į akis. Šis jau nebesišipsojo. Grafas persimetė per petį karminį apsiaustą. Garbioji Nenekė, lankomės čia ne paskutinį kartą. Iškošė pro dantis. Dar grįšime. Nebejoju, šaltai atrėžė vaidilutė. Svetingumą galite nesitikėti. Mažiausia blogybė. Pirmas skyrius. Kaip visada, pirmieji jį pastebėjo katinai ir vaikai. Dryžas murklys, miegantis saulėkaitoje ant malkų rietuvės, krūptelėjo, pakėlė apvalainą galvą, pakraipė ausis, supurkštė ir movė į dilgeles. Ant lušnos slenkščio sėdintis žvejo Triglio sūnus, trimetis Dragomiras, liovėsi įnirtingai terliojas jau ir šiaip purvinus marškinėlius. Įsistebeilėjo į raitelį, jojantį pro šalį ir praplyšo bliauti. Raganius jojo lėtai, nė nesistengdamas aplenkti gatvelę užtvėrusio vežimo su šienu. Paskui Geralto arklį, ištempęs kaklą ir kas akimirką, smarkiai timčiodamas virvę, kuria buvo pririštas prie balno gugos, tursnojo apkrautas asilas. Be įprastos mantos ilgausiai nugaras lėgė į gūnę susuktas nemenkas nešulys. Pilkai baltą asilo šoną margino juodi, sukrešėjusio kraujo ruožai. Pagaliau vežimas pasuko į šalutinę gatvelę, svirno ir prieplaukos link, kur dvelkė brizas, trenkė dervą ir jaučių šlapimu. Geraltas paragino arklį. Pastebėjusi kaulėtą, naguotą leteną, kyšančią iš pogunios ir krūpčiojančią asilo ryščios ritmu, slopiai suaikčiojo daržovininkė. Bet raganius nekreipė į ją dėmesio. Nesidairė iš rumuliuojantį, vis gausesnį iš paskos, sekančių žioplių būrį. Priešais viršaičio namus ir šiandien netrūko vežimų. Geraltas iššoko iš balno, pasitaisė kalaviją ant nugaros. Pavadį apsuko aplink medinį užtvaros strypą. Pavymui atskubėjusi minė, puslankiu apstojo asilą. Viršaičio balsą raganius išgirdo, nė neįžengęs vidun.
Sakau, negalima. Negalima, šuns šūdė. Driskiau, ar žmonių kalbos nesupranti? Geraltas įėjo. Priešais įraudusi, iš tužmasties žemą ūgį, pilvotą viršaitį stovėjo sodietis. Jis laikė už kaklo žasį, plakančią sparnais. Kurių, o dievai, Geraltai, tu, ar man nesivaidena? Nusistebėjo pilvūzas ir čia pat vėl usipuolė kaimietį. Drišk laukantą žasį niekšėtų, gal apkurtai? Sakė, suvapėjo anas, žvairuodamas į paukštį, kad reikia šį bitą duoti gerbiamajam. Mat, jeigu ne, kas sakė, užbliovė viršaitis, kas skiedžia, neva aš papirkų reikalauju? Nieko nebus, girdi, lauk sakau. Sveikas, Geraltai. Sveikas, kaldemeinai. Viršaitis viena ranka spaudė raganį plaštaką, kita kepštelėjo per petį. Geraltai, nesirodė gerus 2 metus, kad tu ir neusibūni niekur ilgiau. Iš kurgi dabar vėjai atpūtė? Et, matave šuns pasturgalis, koks skirtumas, iš kur? Ei, alaus kas nors atneškite. Sėsk, Geraltai, sėsk. Čia tikra maišalyje nemat rytoj turgadienis. Ogi pasakok, kas gera. Paskui papasakosiu, pirmiau išeikime į lauką. Minė lauke buvo pagusėjusi 2 gubai, tačiau tuščios erdvės aplink asilą buvo kiek buvę. Geraltas atvertė gūnę. Žmoneliai sutartinai aiktelėjo ir atsitraukė. Kaldemeinas net įsižiojo. O dievai, Geraltai, kas čia? Kikimora, ponė viršaitė, gal už tokią paskirtą kokią nors premiją? Kaldemeinas mindžikuodamas spoksojo į išdžiuvusią juodą odą aptrauktą kūną. Lyg voro, į sustiklėjusią akį, vertikaliu vyzdžiu, į iltis, kaip adatas kruvinuose nasruose. Kur, iš kur? Prie dambos nugalabijau, už 4 mylių nuo miestelio. Raiste. Kaldemeinai, ten gali būti pražuvusių žmonių. Vaikų. Ta taigi, visko gali būti, bet niekas. Kas galėjo pamanyti? Ei, žmoneliai, skirstykitės, marš prie darbų. Čia ne cirkas? Uždeng, Geraltai. Musės apspis. Grįžęs į vidų viršaitis pirmiausia griebė gorčio alaus ir užsivertęs išmūkė visą. Giliai atsidusėjo, sušliurpštė nosimi. Premija nenumatyta, ištarė niūriai. Niekam ir galvą nešovė, kad druskingose pelkėse gali tūnoti toks padaras. Tiesa, keli žmonės šiose apylinkėse dingo, bet prie tos užtvankos mažai kašlaistosi. O tu kaip ten atsidūrei? Kodėl ne jo į vieškelių? Kaldemeinai, vieškeliuose nekažin kiek uždirbčiau. Nepagalvojau apie tai, viršaitis išputė žandus, tramdydamas atrūgą. Taip ramučia buvo. Net kaukai ir tie bobams į pieną retai kada primyždavo. O dabar še, pačioje panosėje nematyta kačmiklė. Reikėtų tau bent padėkoti, nes užmokėti tai jau tikrai negaliu. Nėra lėšų. Kad tave kur? Prie žiemą praverstų bent keli skatikai. Raganius gurkštelėjo alaus, nusibraukė nuo lūpų putą. Traukiu į įspadeną, bet nežinau, ar spėsiu, kol keliai dar neužpustyti. Kad tik neįstrikčiau kokiame miesteliūkštyje prie Lutono vieškelio. Ar Bladikinė ilgai viešėsi? Trumpai, nėr kada. Žiema artinasi. Kur ketini apsistoti? Gal pas mane? Pastogėje kambarys laisvas. Negi leisės plėšiamas tų niekdarių smuklininkų. Pasišnekėsime, papasakosi, kas mergam pasaulį dedasi. Mielai, tik ką tavo į libušę pasakys? Pastarąjį kartą beveik atvirai į mane baltakiavo. Mano namuose ne bobos įsakinėja. Bet, tarp mūsų kalbant, tokių pokštų kaip anasyk per vakarienę jos akivaizdoje verčiau nebekriesk. Turi galvoj, kai mečiau šakutę į žiurkę?
Turiu galvoj, kad pataikiai, nors buvo tamsu. Maniau bus juokinga. Taip ir buvo. Bet Libušį matant, taip nebedaryk. Klausyk, o tą, kaip jie kikimora. Jos tau reikia? Kam jos gali prireikti, jeigu jau premijos nebus? Gali liepti išmesti ją į srutas. Gal ir neblogai sugalvojai? Ei, karelka, borgai, akmenešį. Ar esate kuris? Žengdamas vidun su alebarda ant peties miesto sargybinis ašmenimis užkliūdęs taktą. Akmenešį, pasikvies ką nors pagalban, paliepė kaldemeinas. Kieme stovinti asilą pasiveskite už tvartų ir tą gūnę apklotą šlikštynę nuskandinkite srutose. Supratai? Kaip liepsite, bet... Pone viršaitė, ko nori? Užuot skandinę tą bjaurastį gal... Na, galėtume ją parodyti meistrui ir Jonui, o šit ims ir prireiks jam. Kaldemeinas dėl nupliaukštelėjo savo per kaktą. Apdairuolis tas mūsų akmenešys. Klausy, Geraldai, gal mūsiškis miesto burtininkas kiek nors ir atseikęs tau už tą stipeną? Žvejai jam tempė visokias keistažuvės, aštonkojus, klabatras, kergulenus, ne vienas jau neblogai užsidirbo. Nagi pasivaikščiokim iki jo bokšto. Prasigyvenote tiek, kad net burtininką įsitaisėte. Nuolatiniam darbui ar tik tam kartui? Nuolatiniam. Meistras ir Jonas jau metus gyvena Blavikene. Jėgingas magas, Geraldai pats pamatysi. Abejoju, ar jėgingas magas sumokės už kikimorą. Susiraukė sumurmėjo Geraltas. Kiek žinau, jokių eliksyrų iš jos nepagaminsi. Veikiausiai jūsų ir Jonas mane tik išplūs. Mes raganiai su burtininkais nelabai sutarėme. Dar negirdėjau, kad meistras ir Jonas ką būtų išplūdęs. Kad sumokės neprižadu, bet pamėginti neužginta. O jeigu pelkėse tokių kikimorų yra ir daugiau, tegul burtininkas apžiūri baidyklę ir užleidžia pelkės kokiais burtais ar kuo. Raganius valandėlę svarstė. Kągi kaldemeinai, tebūnie, kaip sakai, surizikuosiu pasimatyti su tuo meistru ir Jonu. Eime? Eime, akmenešį, gink šalin tuos bamblius ir čiuk virvę, vesi aplepausi. Kur mano kepurė? Antras skyrius. Įspūdingas, dantyta viršūnė vainikuotas bokštas, iš glotniai nutašytų granito luitų, stoksojo virš apdužusiamis čerpėmis, dengtų trobesių ir lūšnų įdubusiais šiaudiniais stogais. Matau atstatytas, tarė Geraltas. Burtais ar jūs į darbus suginė? Daugiau burtais. Koks jis, tas jūsų ir Jonas? Padorus, žmonėms padeda, bet ir užsidarėlis, tylenis. Iš bokšto veik neišeina. Ant durų, poštų inkrustuota šviesesnės medienos rozete, kabėjo didžiulis belstukas. Plokščia, išsprokta akė žuvies galva, su žalvariniu žiedeliu dantytuose nasruose. Kaldemeinas, įtaisą matyti jau perpratęs, prikišo prie jo lūpas, atsikrenkštė ir išbėrė. Žemai lenkėsi viršaitis Kaldemeinas, atėjęs pas meistrą ir Joną su reikalu. Su juo žemai lenkėsi raganius Geraltas iš Rivijos, taip pat su reikalu. Ilgoką valandėlę niekas jiems neatsakė. Galiausiai sukruto apatinis žavies žandikaulis, iš žaptų pliūstelėjo garų debesėlis. Meistras ir Jonas nepriima. Eikite sau, gerieji žmonės. Kaldemeinas pamindžikavo, pažvelgė į Geraltą, šis gūžtelėjo pečiais. Akmenešys, susimastęs rimta veido išraiška, rakinėjo nosį. Meistras ir Jonas nepriima, pakartojo metalinis belstukas. Eikite sau, gerieji, aš negerasis žmogus, garsiai pertraukė balsą Geraltas. Aš raganius. Tasai nešulys ant asilo, kikimora, kurią nudobiau prie pat miestelio.
kiekvieno burtininko rezidento pareiga rūpintis apylinkės žmonių saugumu. Meistras Irijonas neprivalo pagerbti manęs, sutikdamas pasišnekėti. Neprivalo manęs įsileisti, jei nenori. Bet kiek įmora tegul apžiūri ir padaro išvadas. Akmenešį atrišk maitą ir drėbk čionai prie durų. Geraltai, sušnabždėjo viršaitis, tu iškeliausi sau, o man reikės čia. Eime, kaldemeinai, akmenešį, raukis pagaliau urbinės nosį ir darykas liepta. Luktelėkite, atsiliepė bilstukas visai kitų balsų. Geraltai, čia tikrai tu? Raganius patiliukais nusikeikė. Pritrūksiu kantrybės. Taip, tikrai aš. O kas iš to, kad čia tikrai aš? Prieik prie padūrų, tarė belstukas, papsėdamas garų debesėlius. Vienas. Tave įsileisiu. O kikimora? Maja galas, noriu su tavim pasikalbėti, Geraltai. Tik su tavimi. Viršaitė prašau atleisti. Ką jau ten meistrė ir Jonai, numojo ranka kaldemeinas. Laikykis, Geraltai. Susitiksime vėliau. Akmenešį, baidyklę į srutas. Kaip liepsite? Raganius priejo prie inkustruotų durų, šios vos prasivėrė, tik tiek, kad jis galėtų prasisprausti. Ir tučtojau vėl užsitrenkė. Geraltas atsidūrė aklinoje tamsoje. Ei, šūktelėjo neslėpdamas pykčio. Tuojau atsiliepė keistai pažįstamas balsas. Iš netikėtumo raganių susverdėjo ir ieškodamas atramos ištiesė ranką. Nieko neužčiopė. Sodas buvo nubertas baltais ir rausvais žiedais, kvepėjo lietumi. Dangų perpus dalijo spalvingas vaivorykštės lankas, medžių karūnas jungintis su tolima, melsgana kalnų grandinė. Vidury sodo, piliarožėse, skendo namukas, nedidelis, kuklus. Geraltas žvilgtelėjo po kojomis. Iki kelių stovėjo čiobreliuose. Nagi eikš, Geraltai, paragino balsas. Aš prie namo. Raganius žengė tarp sodo medžių. Kairės akies krašteliu pamatė judesį. Palei krūmų eilę, visiškai nuoga ėjo šviesia plaukė mergina, nešina krepšeliu su uoboliais. Geraltas pats sau iškilmingai prisiekė daugiau niekuo nesistebėti. Pagaliau, sveikas, raganiu. Stregoborai? Nustebo Geraltas. Gyvenime jis buvo sutikęs nemažai piktadarių, atrodančių kaip miesto tarybos nariai, miesto tarybos narių, atrodančių kaip elgetaujantys senoliai, prostitučių, atrodančių kaip karalaitės, karalaičių, atrodančių kaip viršingos karvės ir karalių, atrodančių kaip piktadariai. O Stregeboras visada atrodė taip, kaip visuotiniu įsitikinimu ir turi atrodyti burtininkas. Aukštas, liesas, gungtelėjas, žilais vešliais antakiais ir ilga kreivanosimi. Dėvėjo žemę šluojantį drabužį, neįprastai plačiamis rankovėmis, laikė ilgų ilgiausią lazdą su krištoliniu bumbulu. Nei vienas iš Geralto pažįstamų burtininkų netrodė kaip Stregoboras. O keisčiausia, Stregoboras buvo tikras burtininkas. Jiedu susėdo piliarožėmis apaugusiame priengyje įpintus krėslus prie staliuko balto marmuro viršumi. Nuogalė blondinė prisiartino, nusišypsojo, apsigrėžė ir banguodama šlaunimis grįžo į sodą. Ar ji irgi iliuzija? Paklausė Geraltas, žiūrėdamas į tą bangavimą. Taip, kaip viskas čia, bet tai, mielasis, pirma rūšia iliuzija. Gėlės kvepia, obolius galima valgyti, bitės gali įgelti, o ją, burtininkas parodė į blondinę, gali, gal vėliau. Iš tiesų, tad ką čia Geraltai veiki?
vis dar vertiesi už pinigus žudydamas nykstančių rūšio atstovus? Kiek gavai už kikimorą? Spėju nieko, kitaip nebūtum čia atėjęs. O kai kurie žmonės dar netiki lemtimi. Turbūt žinoji apie mane. Žinoji? Nežinojau. Kur jau kur? O čia tikrai nesitikėjau tavęs sutikti. Jei atmintis manęs neapgauna, anksčiau gyvenai kovire. Panašiame bokšte. Nuo anų laikų daug kas pasikeitė. Kad ir tavo vardas, juk dabar esi meistras ir Jonas. Toks buvo šio bokšto statytojo vardas. Jis mirė maždaug prieš 20 metų. Pamaniau, jei jau užimu jo buveinę, pridera kaip nors jį pagerbti. Esu čia rezidentas. Dauguma vietinių pragyvena iš jūros, o mano amatas, kaip žinai, ne vien iliuzijos, dar ir orai. Kartais audrą sutramdau. Kartais, kaip tik sukeliu. Kartais, pasitelkęs vakarų vėją, arčiau krantų atginu uotus, taškuotųjų ir sidabrinių menkių. Gyventi galima. Tiksliau, niūri pridūrė. Buvo galima. Kodėl buvo galima, kas pasikeitė? Lemtis daugia veidė. Manoji gražiai atrodo iš išorės, užtat bjauriai iš vidaus. Ištiesė į mane krūvinus nagus. Stregoborai, nemaž nepasikeitė, susirūkė Geraltas. Plepi niekus, o mina nutaisai jau tokia gilia mintiška. Ar negali kalbėti paprastai? Galiu, atsiduso magas. Jeigu tai tave pradžiugins, galiu. Atsidūriau čia, mat bėgu ir slapstausi nuo kraupios būtybės, pasiryžusios mane nužudyti. Vis tiek nepabėgau. Surado jį mane. Tikėtina, spėlionės pasitvirtins ir jį mėgins mane nugalabyti rytoj, vėliausiai poryt. Aha, abejingai tarstelėjo raganius. Dabar suprantu. Kaip matau, man gresinti mirtis tau nelabai rūpė. Toks jau tas pasaulis, atsiliepė Geraltas. Klajodamas, daug regėjau, du vyrai žudo vienas kitą dėl ežios vidur lauko, kurį rytoj vis tiek ištryps dviejų vienas kitą nugalabyti trokštančių didikų armijos. Pakelių medžiuose supuojasi pakaruokliai, miškuose plėšikai skerdžia pirklius. Miestuose, kas žingsnį rasi, į nutekamą į griovį įmestą lavoną. Rūmose badomasi durklais, o per pokelius kas nors pamėlęs vis nugriūva po stalu. Mat, nunuodytas. Įpratau. Tad kodėl man turi rūpėti mirtis ir dar grėsinti tau? Ir dar grėsinti man, dygiai pakartojo Stregoboras. O aš laikiau tave bičiuliu. Tikėjausi tavo pagalbos. Pastarąjį kartą matėmės, priminė Geraltas. Karaliaus įdžio rūmose kovire. Atėjau atlygio, nudėjęs apylinkės terorizavusią Amfisbeną. Anąsyk judu su amato broliu Zavistu, vienas per kitą išvadinote mane šarlatanu, besmegenę žudimo mašina ir, jei gerai prisimenu, maitėda. Todėl Idis ne tik nesumokėjo man neskatiko, bet dar ir liepė per 12 valandų įsineždinti iš kovyro. Kadangi karaliaus sumėro laikrodis buvo sudužęs, vos spėjau. O dabar tu tikiesi mano pagalbos? Sakai, tave medžioja pabaisa? Ko bijai, Stregoborai? Jeigu jį iki tavęs prisikas, papasakok, kaip myli visokias baidyklės. Saugai jas ir rūpinėsi, kad joks maitėda raganius nedrumstų joms ramybės. Iš tiesų, tasai padaras būtų įžūliai nedėkingas, jeigu išmėsinėtų tave ir surytų. Burtininkas tylėdamas žiūrėjo į šalį. Geraltas nusijuokė. Magė, nesipūsk kaip kokia varlė. Sakyk, kas tau grasina. Pažiūrėsime, ką galima nuveikti. Esi girdėjęs apie juodosios saulės prakeiksmą. O kaipgi, teko girdėti. Tik vadinasi tas prakeiksmas kitaip. Pamišėlio Eltibaldo manija. Juk Eltibaldas buvo magas, pasirūpinęs, kad būtų nužudytos arba bokštuose įkarintos kelios dešimtys mergelių iškilmingų, net karališkų giminių. Neva buvusios apžavėtos demonų, prakeiktos
ištvirkintos juodosios saulės. Šitai pompastiškai pavadinote paprasčiausią saulės užtemimą. Eltibaldas, anaip tol nepamišėlis. Jis iššifravo užrašus ant daugų menhyrų ir vožgorų antkapių nekropoliuose. Ištyrinėjo vaikolakių legendas ir sakmes. Išvados nekėlė abejonių. Juodoji saulė pranašavo greitą Lilitos, rytuose vadinamos Nyje ir didžiai garbinamos sugrįžimą ir žmonių rasę žūtį. Kelią Lilitai turėjo praminti 60 auksų karūnuotų moterų, kurių kraujas tekės upėmis. Skiedalai, atsiliepė raganius, ir net neįliuoti. Visos tikrosios pranašystės būna įliuotos, niekam nepaslaptis, kas tuomet magėjo Eltibaldui ir burtininkų tarybai. Pasinaudojote bepročio kledesiais, kad įtvirtintumėte savo valdžią, kad suskaldytumėte sąjungas, išardytumėte vedybinės giminystės, permaišytumėte dinastijas, žodžiu, kad jums būtų lengviau karūnuotas marionetes tampyti už virvučių. O tu man tauški apie pranašystės, net elgeta turguje tokių pasigėdytų. Galima nesutikti su Eltibaldo hipoteze, su pranašysčių interpretacijomis, bet neįmanoma paneigti tiesos. Netrukus po užtemimo, kai kurios mergaitės gimė siaubingai mutavusios. Kodėl neįmanoma paneigti? Girdėjau, nieko panašaus nebuvus. Vienos jų skrodimą man teko stebėti, atsakė burtininkas. Geraltai, to, ką aptikome kaukolėje ir stuburę, tai paprastai nenusakysi. Ir galvos, ir nugaros smegenys lik raudona kempinė. Vieni vidaus organai susikryžminę, kitų iš vis neženklo. Viskas apaugė judriai žiželiais, nusėta melsvai, rausvais šašais. Širdis 6 skilvelių. Tiesa, 2 iš jų beveik atrofavėsi. Ką pasakysi? Esu matęs žmonių su erelio nagais vietoj plaštakų, žmonių su vilko iltimis, žmonių su neregėtais sanariais, organais ir turinčių kur kas daugiau jūslių. Visa tai jūsų mėgėjų magijos pasekmės. Sakai, esi matęs įvairiausių mutantų, krestelėjo galvą magas. O kiek jų nudobiai už pinigus ir iš raganiško pašaukimo? Ką? Juk vienas pasitenkins demonstruodamas vilko iltis mergoms kokiame užkampyje, o kitas bus vilko prigimties ir poldinės vaikus. Kaip tik tokios ir buvo po užtemimo gimusios mergaitės. Tiesiog nepaaiškinami žiaurumo, agresijos protrukiai, siaubingi įtužė priepoliai. Nežabotas temperamentas. Kai ką panašaus galima išvelgti kiekvienos bobos elgesyje, nusišaipė Geraltas. Ką čia paistai? Klausi, kiek mutantų užmušiau? Kodėl tau nerūpė, kiek jų atkerėjau? Išvadavau už prakeiksmo? Aš jūsų paniekintas raganius. O ką išdarinėjate jūs, galingieji judaknygiai? Taikėme aukštąją magiją. Ir mes, ir vaidilutės šventyklose. Visi mėginimai baigėsi merginų mirtimi. Vadinasi, netikė jūs, o ne merginos. Taigi jau turite keletą lavonų, kaip suprantu, tik juos ir skrodėte. Ne tik. Taip mane nežiūrėk. Gerai žinai, kad lavonų buvo ir daugiau. Iš pradžių ketinome išgalabyti visas. Pribaigėme keliolika. Visas skrodėme. Vieną dar gyvą. Ir jūs, šunsnukiai, dar drįstate burnuoti ant raganių? O, stragėborai, išauš diena, kai žmonės susiprotės ir nudirs jums kailį. Nemanau, kad tokia diena išauš greitai, gaižiai atšovė burtininkas. Nepamirš, kad stengiamės tik dėl žmonių labo. Mutantės daugybę kraštų paskandino kraujyje. Taip tik sakote, pasipūtėlį jūs. Su teisuoliu aureolėmis. Jei jau apie tai prašnekome, juk neimsi tvirtinti, kad medžiodami tariamas mutantės taip nekarto ir nesuklydote? Na gerai, ilgėliau patilėjęs, atsakė Stregoboras. Kalbėsiu atvirai. Nors tai ir ne mano naudai. Klydome ir nekarta.
atpažinti jas buvo nepaprastai sudėtinga. Todėl ir liovėmės, naikinę, nutarėme jas verčiau izoliuoti. Garsiuosiuose savo bokštuose prunkštelėjo raganius. Bokštuose? Bet ir tai buvo klaida. Nevertinome jų, užtat nemažai pabėgo. O princai, ypač jaunesni, neturintys ko prarasti, dikaduoniai, prasimanė beprotišką madą vaduoti įkalintas gražoliukes. Laimė, dauguma jų nusisuko sprandą. Žinau, kad įkalintos merginos greit mirdavo, žmonės šnekėjo, kad su jūsų pagalba. Melas. Nors iš tikrųjų mergeles veikiai apimdavo apatiją, jos atsisakydavo maisto. Štai kas įdomu. Prieš pat mirtį kalinės įgydavo aiškiaregystės gebėjimą. Dar vienas mutacijos įrodymas. Kiekvienas toks įrodymas vis menkiau įtikina. Daugiau jų nebeturi? Turiu. Silvena Naroko valdovė. Prie jos mums net prisijartinti nepavyko. Mat labai jaumikliai perėmė valdžią. Dabar tame krašte dedasi siaubingi dalykai. Fialka, Evermiro duktė, iš bokšto pabėgo susivijusi virvę iš savo kasos. Ir šiuo metu terorizuoja šiaurės Valhadą. Bernikė iš Talgaro išvadavo pusprotis princas. Dabar jis išbadytomis akimis sėdi po žeminėme karceryje, o svarbiausias Talgaro kraštovaizdžio elementas – kartuvės. Esama ir kitų pavyzdžių. Aišku, esama, pasakė raganius. Pavyzdžiui, jie murlakė karaliauja senelis Abradas, sergantis skrofuliozė. Jis nebeturi nei vieno danties ir gimęs prieš tą sumautą užtemimą, turbūt prieš gerą 100 metų. Ir Abradas niekaip neužmigs, jei jo akivaizdoje nebus nukankintas koks žmogus. Per tuos, kaip tu sakai, nepaaiškinamus įtūžio priepolius, jis įskirdė visus artimuosius, išgalabijo pusę šalies gyventojų. Akivaizdus ir nežaboto temperamento požymiai. Regis jaunystėje jis pravardžiuotas Abradu Sijonų kilnotojų. Ekstragoborai, būtų gerai, jeigu valdovų žiaurumą galėtume pateisinti mutacija arba prakeiksmu. Geraltai, paklausyk. Ne, nemanau, savo tiesų man neįbruksi, juo labiau neįrodysi, kad Eltibaldas nepamišęs piktadarys. Verčiau pakalbėkime apie padarą, kuris tau neva grasina. Žinok, po tokios tavo įžangos ši istorija man nepatinka, bet išklausysiu iki galo. Ir apsėsi be kandžių pastabų? Šitą pažadėti negaliu. Kągi, Stregoboras įtraukė plaštakas į drabužį rankovės. Juo ilgiau užtruksime. Šiaip ar taip, istorija prasidėjo Kreidene, mažytėje šiaurės kunigaikštystėje. Kreideno kunigaikščio Frede Falko žmona Aridėja buvo protinga, išsilavinusi moteris. Jos giminėje būta daugelio nepaprastų magijos meno adeptų. Ji įsigijo, greičiausiai paveldėjo, gana retą ir galingą artefaktą. Nehalenės veidrodį. Kaip žinai, nehalenės veidrodžiais dažniausiai naudojasi pranašai ir žiniai. Mat jie tiksliai, nors ir painiai nusako ateitį. Į savąjį Aridėją kreipdavosi ganėtinai dažnai. Spėju kreipdavosi su įprastu klausimu, pertraukė Geraltas. Kas pasaulyje gražiausia? Kiek žinau, nehalenės veidrodžiai skirstomi į pataikūnus ir sudaužytuosius. Klysti. Aridėją labiau domino kunigaikštystės likimas. O veidrodis, atsakydamas į klausimus, pranašaudavo bjaurę, jos pačios ir daugybės žmonių mirtį. Nuo Frede Falko dukters iš pirmosios santokos rankos. Aridėja pasistengė, kad apie tai sužinotų taryba, ir ši išsiuntė mane į Kreideną. Ar dar reikia pridurti, kad Frede Falko pirmagimė pasaulį išvydo tuojau po užtemimo? Slapčia mergaitę stebėjau. Per trumpą laiką jis spėjo nukankinti kanarėlę ir du šuniukus. Be to,
šukų kotų išdūrė tarnaitį akį. Pritaikęs užkeikimus, padariau keletą bandymų ir beveik visi jie patvirtino, kad mažylė mutantė. Pasakiau apie tai aredėjai, mat Fede Falkas iš meilės dukreliai buvo pametęs galvą. O aredėja, kaip minėjau, nekvaila moteris. Aišku, vėl pertraukė Geraltas ir podukros tikriausiai labai nemylėjo. Veikiau norėjo, kad sostą paveldėtų savi vaikai. Kas dėjosi paskui, nesunku nuspėti. Matyt, neatsirado tokio, kuris nusuktų podukrai sprandą, o kartu ir tau. Stregoboras atsiduso, užvertė akis į dangų, kuriame vis dar mirguliavo nepaprasto grožio vaivorykštė. Aš siūliau mergaitę tik izoliuoti, bet kunigaikštienė nutarė kitai. Pasiuntė podukrą į mišką su samdomu žudiku, medžiotoju. Vėliau suradome jį tankmėje, be kelnių, tad atsekti įvykių eigą buvo nesunku. Mergiotė medžiotojai pro ausį į smegenis suvarė segės smaigtelį, greičiausiai tada, kai dėmesį vyriokas buvo sutelkęs visai kitur. Smarkiai klysti, burptelėjo Geraltas, jei manai, kad man jo gaila. Surengėme gaudinės, toliau pasakojo Stregoboras, bet mažylės jau ir pėdos buvo ataušusios. O man teko paskubomis nešintis iš kreideno, mat Fede Falkui kilo įtarimų. Tik po 4 metų gavau žinę iš aridėjos. Jai pavyko mergaitę susekti. Ta gyvena Mahakame su 7 nykštukais. Įtikino juos verčiau keliuose plėšti pirklius, nei ryti dulkės kasyklose. Prikybo jai medšarkės pravardė, mat sučiuptus pirklius pamaudavo ant smailių kuolų. Aridėja ne kartą samdė žudikus, tačiau nei vienas jų negrįžo. Paskui jau buvo sunku rasti norinčiųjų imtis tokios užduoties, mat mergiotė plačiai išgarsėjo. Kardu išmoko darbuotis taip, kad retas vyras įstengė jai pasipriešinti. Iškviestas patiliukais, nuvykau į kreideną, bet ten sužinojau, jog aridėja nunuodyta. Visi mane, kad nagus prikišo pats Fredė Falkas, nusižiūrėjęs jaunesnė ir sveikesnė, bet mano galva, tai Renfri darbelis. Renfri? Tos mergiščios vardas, sakau tau, ji ir nunuodijo aridėją. Netrukus ir kunigaikštis Fredė Falkas žuvo medžioklėje keistomis aplinkybėmis, o vyriausias aridėjos sūnus dingo be žinios. Greičiausiai irgi bus prisidėjusi mažylė. Sakau mažylė, nors tuo metu buvo jau 17 ir dailiai nuaugusi. Tada, kiek patilėjęs vėl prakalbo burtininkas, jis su nykštukais jau širpino visą Mahakamą. Tik štai vieną gražią dieną, dėl kažko ten jie susivaidijo, nežinau, grobio nepasidalijo, ar dėl naktų eilės nesutarė. Žodžiu, šoko vienas ant kito su peiliais. Po tų pjautynių neliko negyvo nei vieno iš 7 nykštukų. Tik medšarkė. Tuo metu kaip tik buvau netoliese. Susidūrėme akis į akį. Išsyk mane atpažino ir susigaudė, kokios būta mano misijos anuomet kreidene. Patikė Geraltai, vos spėjau ištarti burtažodį, o kad būtų matęs, kaip man tirtėjo rankos, kai ta laukinė katė šokant mane su kardu, įkalinau ją dailiame kalnų krištolo luite, 6 uolekčių storio ir 9 ilgio. Kai nugrimzdo į letargą, luitą įmečiau į nykštukų kasyklą, o angą užverčiau. Aplamas darbas, pakomentavo Geraltas, tokie burtai išsklaidomi. Ar negalėjai sulydyti jos iš šlaką? Juk jūs, burtininkai, žinote tiek visokių žavingų užkeikimų. Aš ne, ne mano sritis, bet tiesą sakai, susimoviau. Surado ją kažkoks nevispratis karalaitis, išmetė baisybę pinigų priešburčiams, atkerėjo ją ir džiugūdamas parsigabeno namo į savo karalystę užkampyje, rytuose. Jo tėvas, senas plėšikas, proto turėjo daugiau.
išpėrė sunelį kailį, o pats nutarė iškosti mečarkę. Mat labai jam knitėjo lobiai, tos prisiplėšti draugė su nykštukais ir su maniai paslėpti. Bet šit kaip žioplai jis suklydo. Kai budelis nuoga mergiotę guldė ant kankinimų suolo, leido vyresniajam sūnui talkinti. Kas buvo, ko nebuvo, bet tasai vyresnėlis jau kitą dieną liko našlaitis, be brolių, be seserų ir užvaldė karalystę, o mečarkė tapo pirmąją favoritę. Ji daili, skonio reikalas, favorite jį išbuvo neilgai, tik iki pirmo rūmų perversmo. Rūmų per gražiai pasakyta, mat iš tiesų tas kylė labiau panešėjo į tvartą. Neilgai trukus patyriau, kad manęs jį neužmiršo. Kovire tris kartus pasalūniškai kėsinosi nudopti. Nutariau nerizikuoti ir patiliukais prisiglausti pantare. Vėl rado. Tuomet sprukau į Angreną. Bet ir ten mane susekė. Nė nežinau, kaip jai ir pavyksta. Juk užtrinu visus pėdsakus. Veikiausiai jai padeda mutacija. Kas tau sutrukdė dar kartą įkalinti ją krištolę? Sąžinės priekaištai? Ne. Sąžinė manęs negraužė. Mergina pasidarė atspari magijai. Neįmanoma. Įmanoma. Užtenka įsigyti reikiamą artefaktą arba įsitaisyti aurą. Gali būti ir progresuojančios mutacijos pasekmė. Pabėgau iš Angreno ir pasislėpiau čia. Pralūgė, Blavikienė. Metus gyvenau ramiai, bet štai ir vėl susekė. Iš kur žinai? Jau atsibeldė į miestelį? Taip. Mačiau ją kristale. Burtininkas kilstelėjo lazdą. Ne viena. Sugauja atsibeldė. Taigi, ruošia kai ką rimta. Geraltai nebeturiu kur bėgti. Nebežinau, kur galėčiau pasislėpti. Štai kaip yra. Negali būti, kad kaip tik dabar atkeliavai čionai atsitiktinai. Tai lemtis. Raganius kilstelėjo antakius. Ką nori pasakyti? Argi neaišku? Nužudysi ją. Aš, Stregoborai, nesu samdomas žudikas. Tu nežudikas, sutinku. Už pinigus galabiju visokius padarus. Žmonėms grasinančius padarus. Baidyklės, tokių kaip tu sukurtais burtais ir užkeikimais. Ne žmonės. Ji ne žmogus. Ji ir yra padaras, mutantė, siaubinga įsigimėlė. Atgabenai čia kikimorą. Mečarkė baisesnė už kikimorą. Kikimorą žudo išalkusi. O mečarkė malonumui. Užmušk ją ir sumokėsiu, kiek tik užsiprašysi. Aišku, prašyti turėtum su protu. Jau sakiau, išvedžiojimus apie mutaciją ir Lilitos prakeiksmą laikau klėdėsiais. Mergina pagristai nori su tavim atsiteisti ir aš į jūsų reikalus nesikišiu. Kreipkis į viršaitį, į sargybą, esi miesto burtininkas. Todėl čia nykščiai įstatymai tave saugo. Nusispjaut man į įstatymus, viršaitį ir jo pagalbą, pratrūkas Dregoboras. Apsaugos man nereikia, noriu, kad ją užmuštum. Į šį bokštą niekas neįžengs. Čia aš visiškai saugus. Bet kas man iš to, neketinu tūnoti čia iki gyvenimo galo. Kol gyva, mečarkė neatstos nuo manęs, puikiai žinau. Negi turiu tupėti šiame bokšte ir laukti mirties? Jos tupėjo. Žinai ką, magė? Reikėjo merginų medžioklę palikti kitiems, galingesniems burtininkams. Reikėjo numatyti pasekmes. Geraltai susimildamas. Nestragoborai. Burtininkas tylėjo. Netikra saulė, netikrame danguje, dar buvo nekiek nepasistumėjusi zenito link. Oraganius žinojo, kad Blavikienė jau temsta. Pasijuto praalkęs. Kai klausėmės Eltibaldo, vėl prašneko Stregoboras, daugelis abejojome. Vis dėlto nutarėme pasirinkti mažiausią blogybę. Dabar to paties niūriai atšovė Raganius stodamasis. Nesvarbu, mažiausia, didžiausia ar vidutinė,
proporcijos vis tiek bus sąlyginės, o ribos nusitrynusios. Nesu pamaldus atsiskyrėlis, gyvenime dariau ne tik gerus darbus. Bet jei tenka rinktis vieną blogybę ar kitą, verčiau iš vis nesirenku. Man metas, susitiksime rytoj. Galbūt, atsakė burtininkas, jeigu spėsime. Trečias skyrius. Aukso kiemo, prašmatniausių miestelio nakvynės namų smuklėje šurmuliavo galybė žmonių. Dauguma vietiniai ir atvykėliai buvo užsiėmę genties ar profesijos reikalais. Solidus pirkliai kivirčijosi su nykštukais dėl prekių kainų ir kredito procentų. Netokie solidus gnaibė užpakaliukus merginoms, nešiojančioms alų ir kopūstus su žirniais. Čionykščiai kviešos dėjosi gerai informuotais asmenimis. Merkšės nėrėsi iš kailio viliodamos pinigingus svečius ir tuo pat metu kratėsi nepinigingųjų. Vežikai ir žvejai alų plempė lyg paskutinę dieną prieš uždraudžiant auginti apijus. Jūreiviai traukė dainas, šlovinančias jūros bangas, kapitonų drąsą ir viliugės sirenas. Šios buvo apdainuojamos itin vaizdingai ir su visomis smulkmenomis. Pasirausk šimtininkę atmintį kreipėsi į smuklininką Kaldemeinas, persivėręs per prekystalį, kad lalesys neužgoštų balso. Šeši vyrukai ir mergiotė juodais odiniais drabužiais, knėdytais sidabru pagal naujamiesčio madą. Mačiau juos prie miesto vartų. Pas tave apsistojo ar pas tuną? Smuklininkas išpurtusių veidų susirūkė. Čia viršaitė, atsakė pagaliau, įdrėžuotą prijuostę šluostydamas bokalą. Sakėsi atkakė į turgų, o visi su kardais, net merga, kaip ir minėjote, apsitaisė juodai. Ta taigi, linktelėjo viršaitis, kur jie dabar? Čia nematyti? Mažiausioje kamaraitėje, sumokėjo auksu. Eisiu vienas, tarė Geraltas, ją atsivesiu čionai. O prie kitų nėra ko kipti, bent jau kol kas. Gal ir taip, bet žinok, skandalų čia nenoriu. Turėsiu omeny. Jūreiviai jau plėšė didingą dainos finalą, gausiai pagardintą nešvankybėmis. Geraltas atitraukė kamaraitės durų angą, dengiančią standžią ir lipnę. Tokia buvo suskretusi užuolaida. Kamaraitėje aplink stalą sėdėjo šeši vyrai. Raganiaus ieškomus merginos čia nebuvo. Ko reik? Amtelėjo pirmasis, pastebėjęs Geraltą, pliktelėjęs su veida darkančių randu, nutysusiu per kairį antakį, viršunose ir dešinį skruostą. Noriu šnektelėti su mečarke. Iš užstalės lik vienas pakilo du tipai, visiškai vienodai sustingusiais veidais, šviesiais, ant pečių įsidraikusiais plukais. Vienodai aptamtais juodos odos drabužiais su žvilgančiamis sidabro pušmenomis. Abu dviniai sutartinai nuo suolo pakėlė vienodus kardus. Ramiau vyrai, sėsk nimirai, paliepė žmogus su randu, alkūnėmis pasiremdamas į stalą. Su kuo sakai nori šnektelėti, broliuk? Kas ta mečarkė? Gerai žinai. Kas jis toks? Paklausė diržais kryžmai persijuosęs, pusnogis, suprakaitavęs galiūnas su digliuotais antalkūniais. Pažįsti jį nuo hornai? Nepažįstu, atsakė žmogus su randu. Albinosas, sukrizeno liesas, tamsiaplaukis, šalia nuo horno. Švelnus veido bruožai, didelės juodos akys ir smailios ausys aiškiai bylojo, kad jis negrina kraujas elfas. Albinosas, mutantas, gamtos keistenybė, ar ir tokie įleidžiami į smuklės tarp padarių žmonių? Kažkur jį jau esu matęs, nudelbdamas Geraltą garsiu žvilgsniu, atsiliepė kresnas, įdegęs tipas į kasą su pintais plaukais. Nesvarbu, kur esi jį matęs, tavikai, suburbėjo nuo hornas ir kreipėsi į ranganių. Egi, paklausyk, broliuk.
ką tik Civrilas mirtinai tave įžeidė. Nesikviesi jo pasikalbėti? Vakaras toks nuobodus. Ne, ramiai atsakė raganius. O jeigu išliesiu tau ant galvos srėbalą, mane pasikviesi? Nusikvatojo pusnuogis. Ramiau, penkiolikini, sudrūdė jį nuo hornas. Jis sako, kad ne, tai ne, tiek to. Egi, broliu, sakyk, ką sakai ir nyk iš čia. Kol kas dar gali įsidanginti pats. Jeigu nepasinaudosi progą, tave išdangins tarnai. Neturiu tau ką sakyti, noriu šnektelėti su mečarke, su Renfri. Girdėjote, vyručiai? Nuo hornas nužvelgė bendrus. Jis nori šnektelėti su Renfri. O kokiu gi reikalu, ar pasakysi? Nesakysiu. Nohornas kilstelėjo galvą ir pažiūrėjo į dvynius. Šie tučto jau žengė į priekį, sudzinksėjo ilgaulių batų saktys. Prisiminiu, staiga ištarė Anas su kasa. Prisiminiu, kur jį mačiau. Ką ten buvo grauji tavikai? Prie viršaičio namų atgabeno parduoti kažkokį slibiną. Pusiau vorą, pusiau krokodilą. Žmonės šnekėjo, girdi, esas raganius. O kas yra raganius? Paklausė pusnugis penkiolikinis. Ką? Civrilai. Samdomas burtininkas, atsakė puselfis. Rodo fokusus už savoje sidabrinių. Sakau, gamtos keistenybė. Žmogiškų ir dieviškų dėsnių parodija. Tokius deginti reikia. Burtininkų mes nemėgstame, sugrėžė dantimis tavikas, nenuleisdamas nuo Geralto primirktų vaizolų. Man atrodo, šitoje skylėje darbo turėsime daugiau nei manėme. Jų čia yra ir daugiau, o jie žinia, vienas už kitą stoja. Toks tokį traukia, garsiai įsiviepęs, nusišaipė mišrūnas. Ir kaip tokius žemė nešioja? Kas jūs įsigimelius ir veisė? Prašyčiau mandagiau, ramiai atsakė Geraltas. Tavo į motušę, kaip matau, dažnokai viena pati klaidžiojo po miškus, taigi ir apie savo kilmę galėtum pamastyti. Galėčiau, atrėžė puselfas, vis dar šipsodamasis. Užtat aš bent jau žinau, kas mano motina. Tu, raganiau, apie save to nepasakytum. Geraltas pablyško ir suspaudė lūpas. Nohornas, nepraleidęs prausis nei žodžio, garsiai nusijuokė. Ėgi, broliuk, tokių užgaulių dovanoti nevalia. Matau, ant nugaros esi pasikabinęs kalaviją. Tad kaip? Eisite su Civrilu į kiemą? Vakaras toks nuobodus. Raganius neregavo. Sušiktas bailys, prunkštelėjo tavikas. Ką jis ten pliauškė apie Civrilo motušę? Abejingai paklausė Nohornas, su nertais pirštais paremdamas smakrą. Kiek supratau, kai ką siaubingai šlykščiai. Kad pasileidusi ar panašiai? Ei, penkiolikini, ar dera nulankį klausytis, kaip kažkoks valkata užgulioja draugužio motiną? Juk motina šventenybė, kad ją kur močkrušys. Penkiolikinis pašoko, nusikabino nuo juostos kardą, trinktelėjo ant stalo. Išputė krūtinę, pasitaisė sidabrinių diglių prismaikstytus ant alkūnius, nusispjovė ir žingtelėjo į priekį. Jei pats dar abejoji, pasakė Nohornas, penkiolikinis kviečia tave kumštynių. Sakiau, kad tave iš čia išneš. Nagi, padarykite vietos. Penkiolikinis artinosi, keldamas kumščius. Geraltas uždėjo delną ant kalavijo rankenos. Atsargiau, perspėjo. Dar žingsnis ir savo rankos turėsi pasieškoti ant grindų. Nohornas ir tavikas pašoko ir griebėsi kardų. Nebylus dviniai, lik vienas čiupo savuosius. Penkiolikinis žengė tatupstas. Tik Civrilas nenekrustelėjo. Kas čia dedasi, šunšudžiai jūs? Ar jau nei akimirką negalėsiu palikti vienų? Geraltas labai lietai atsigrėžė ir pažvelgė į jūros gilmių spalvos akis. Ūgiu ji beveik prilygo jam. Stovėjo ranka, atsirėmusi į duris. Šiaudų spalvos plaukai buvo negrabiai apkirpti, kiek žemiau ausų. Ji vilkėjo ankštą, aksominę palaidinukę, suverštą puošnių diržų.
Sijonas buvo susiūtas nelygiai, kairėje pusėje siekė blauzdą, dešinėje nedengė tvirtos šlaunies virš ilgaulio bato iš briedžio odos. Prie kairio šono kabojo kardas, prie dešiniojo durklas su dideliu rubinu rankenos buožuje. Žado netekote? Šitas raganius, mirkstelėjo nuo hornas. Ir kas? Norėjo su tavim pasišnekėti. Ir kas? Burtininkas, užbliovė penkiolikinis. Burtininkų mes nekenčiame, suurzgė Tavikas. Ramiau vyručiai, tarė mergina. Norėti su manimi pasišnekėti nenusikaltimas. Linksminkitės toliau, tik be vaidų. Rytoj turgaus diena, juk nenorite, kad jūsų akibrokštai sužlugdytų turgų. Tokį svarbų įvykį šio mielo miestelio gyvenime. Stojusią tylą pertraukė negarsus, bjūrus kikenimas. Juokėsi Civrilas, vis dar nerūpestingai įsidrėbęs ant suolo. Eik tu savo, Renfri, išstenėjo Mišrūnas. Svarbus įvykis. Užsičiauk, Civrilai, mikliai. Civrilas nutilo, mikliai. Geraltas niekiek nenustebo. Renfri balse buvo justi labai keista gaidelė, dvelkinti raudonų gaisro atšvaitų ant kardo geleštės, žudomo žmogaus aimaną, arklių žvengimų ir krauju. Turbūt ir kiti tai pajuto, išbliško netidegusi taviko marmūzė. Na, balta plaukė, nutraukė tylą Renfri. Eime į didįjį kambarį, prisėsime prie viršaičio, su kuriuo atėjai. Turbūt jis irgi nori su manim pasišnekėti. Kaldemeinas prie prekystalio tyliai šnekėjusi su smuklininku, vos šiuos išvydęs, atsitiesė ir sunėrė rankas ant krūtinės. Paklausykite, ponė, ryštingai prašneko, negaišdamas laiko tuščioms mandagybėms. Iš Rivo raganiaus štai sužinojau, kad atvykote į Blavikeną. Regis tūštate ant mūsų burtininko? Galbūt. Ir kas? Irgi be jokių mandagybių tyliai burptelėjo Renfri. Ginčams spręsti yra miesto arba kaštelijono teismas. O tas, kas mūsų pralūgė, įtužė, lieja griebęs geležį, laikomas paprasčiausių galvažodžių. Ir dar, arba jūs su visa juoda savo šutve anksti rytą įsineždinate iš Blavikeno, arba sukišiu visus į požemio cypę. Pre, kaip ten Geraltai? Preventyviai. Būtent, supratote, panelė? Renfri siektelėjo prie diržo kabančio kapšo, įsitraukė sulankstytą pergamentą. Perskaitykite viršaitį, jei esate raštingas. Ir verčiau, nebevadinkite manęs, panelė. Kaldemeinas paėmė pergamentą. Ilgai skaitė, paskui netaręs nei žodžio padavė Geraltui. Mano vietininkams, vasalams ir laisviesiams valdiniams. Balsu perskaitė raganius. Visiems kartu skelbiu, jogi Renfri, kreideno kunigaikštytė, mūsų labui tarnauja ir esti mūsų didžiai godojama, todrin užsitrauks mūsų rūsti tasai, kuris jai kliudys. Audeonas, karalius. Žodis kliudys parašyta klaidingai, reikia rašyti trumpąją U, o ne ilgąją. Bet antspaudas atrodo tikras. Mat ir yra tikras, tarė Renfri, atsiimdama pergamentą. Audeono, jūsų maloningojo valdovo, antspaudas. Todėl patariu man nekliudyti. Kad ir kaip prašomas ta žodis, pasiekmes jums gali būti apverktinos. Į požemio cypę, viršaičio malonybę, manęs neįkišite ir nevadinsite manęs panele. Jokių įstatymų nepažydžiau. Kol kas. Tik pabandyk įstatymą bent kiek nepaisyti, atrodė Kaldemeinas ketina nusispjauti. Įkišiu tave į cypę su visu pergamentu. Prisiekiu visais dievais. Panele, eime, Geraltai. Su tavim, raganiu, Renfri palietė Geraltui ranką. Norėčiau persimesti dar žodeliu kitu. Nevėluok vakarienės, tarė per petį viršaitis, kad libušė nepasiūstų. Nevėluosiu. Geraltas atsirėmė į prekystalį, vartaliodamas po kaklu kabantį medalioną su vilko nasrais, žiūrėjo merginai į žydrai žalsvas akis.
girdėjau apie tave, tarė ši. Tu, Geraltas iš Rivijos, baltaplaukis raganius. Ar Stregoboras tavo draugas? Ne. Tai mažiau bus keblumų. Kažin, neketinu abejingai stebėti, kas dėsis. Renfi prisimerkė. Stregoboras rytoj mirs, tyliai ištarė atmesdama nuo kaktos nelygiai nukirptus plaukus. Bus mažesnė blogybė, jei mirs tik jis. Jeigu mirs Stregoboras, mirs ir dar keletas žmonių. Ir netgi pirm jo. Kitaip negali būti. Keletas labai užvelniai pasakyta raganių. Vien žodžiais manęs neišgazinsi, medšarkė. Reikės šio to daugiau. Nevadink manęs medšarkė. Man nepatinka. Tiesą pasakius, matau ir kitokių išeičių. Reikėtų aptarti, bet kągi, libušė laukia. Ar jį bent daili? Ar daugiau nieko nenori man pasakyti? Ne. Eik jau. Libušė laukia. Ketvirtas skyrius. Kad palėpės kambarelyje kažkas yra, Geraltas suprato dar nepriėjęs durų. Iš vos juntamo medaliono virpėjimo. Užputė laiptams pasišviesti atsineštą žibintėlį. Iš aulo įsitraukė durklą, užsikišo už diržo ant nugaros. Spustelėjo durų rankeną. Kambaryje buvo tamsu, tik neraganiui. Perslengsti tyčia žengė lėtai, tingiai, taip pat išlėto užvėrė duris. Ir jau kitą akimirką galingai atsispyręs, ilgų šuolių užgriuvo ant lovos sėdinti žmogų. Įtriškė į patalą, kairių dilbių prispaudė pasmakrę, siektelėjo durklo. Bet suglumęs neįsitraukė. Pradžia visai nebloga, dusly sušvokždė ji nekrutėdama. Raganius prislėgta. To ir tikėjausi, bet nemaniau, kad lovoje atsidursime taip greitai. Būk toks malonus, negniaušk man gerklės. Tu? Aš? Ką darysime? Arba tu nuo manęs nusiriti ir mūdu pasikalbame? Arba liekame sugulę, bet tada norėčiau bent nusijauti. Raganius pasirinko pirmąją išeitį. Mergina atsiduso, pakilo nuo lovos, pasitaisė plaukus ir sijoną. Uždeg žvakę, tarė. Aš kitaip nei tu, tamsoje nieko neįžiūriu, o pašnekovą pratusi matyti. Priejo prie stalo, aukšta, liekna, vikri, atsisėdo, ištiesė kojas, apautas ilgauliais batais. Netrodė, kad turėtų kokį ginklą. Ar turi ko išgerti? Ne. Gerai, kad atsinešiau, nusijuokė ir padėjo ant stalo nedidelį, kelioninį vynmaišį ir dvi odinės taurės. Jau beveik vidurnaktis, šaltai priminė Geraltas. Gal pakalbėkime apie reikalus? Tuojau. Še, gerk, į tavo sveikatą, Geraltai. Ir į tavo, medšarkė. Aš, Renfri, šuns tu šūdė, atšovė mergina, išdidžiai kilstelėjusi galvą. Leidžiu tau neminėti kunigaikštytės titulo, bet liaukis mane vadinęs medšarkė. Tiliau sukelsi ant kojų visą namą. Gal pagaliau pasakysi, ko čionai įsibrovi? Koks tu raganiau nesupratingas? Nori išgelbėti blavikeną nuo skerdinių? Ko manai karščiausi stogais, likatytė per morčių? Kad mūdu galėtume pasitarti, bent įvertintum. Tai bent šaunuolė, atkirto Geraltas. Tik nežinau, kiek naudos iš tokio pasitarimo. Padėtis aiški. Stregoboras tūno kerais apraizgytame bokšte. Norėdama iki mago prisikasti, turėtum bokštą apsiausti. Jeigu taip ir padarysi, atvirai pažeisi įstatymus, nepadės ne apsauginis raštas. Audeonas tavęs nebegins. Prieš tave pakils viršaitis, sargyba, visas blavikenas. Visas blavikenas, prieš mane pakilęs, nagus graušis. Grobuoniškai šyptelėjo Renfri. Sutvisko balti dantys. Juk matei mano berniukus. Patikėk, jie savo amatą išmano. Ar įsivaizduoji, kas bus,
jei jie susikaus su tais viršiais sargybiniais, kas žingsnis kliuvinėjančiais už savo alebardų? O tu įsivaizduoji, kad tokioms kautynėms užvirus ramiai sau stipsosiu ir žiopsosiu? Kaip matai, apsistojau pas viršaitį. Jei prireiks, eisiu su juo petys petin. Tuo nebejoju, apniuko mergina. Bet eisi veikiausiai vienas. Mat kiti bus įsislapstę rusiuose. Nėra pasaulyje tokio kario, kuris įveiktų kardais ginkluotą septynetą. To neįstengtų jok žmogus. Baltaplauki, verčiau liaukimės vienas kitą gazdinę. Sakau, skerdynių ir kraujo praleimo galima išvengti. Ar pavyks priklauso nuo dviejų žmonių? Įdėmiai klausausi, pratarė Geraltas. Vienas jų pats Stregoboras. Jis savo norų išeina iš bokšto, mes susitinkame kokioje nors dykynėje ir Blavikenas, visą šią kepeknę netrukus pamiršęs, vėl nugrimsta į palaimingą apatiją. Stregoboras netoks pamišėlis, kaip atrodo. Kas žino, raganiu, kas žino? Būna argumentų, kurių neįmanoma atremti. Būna pasiūlymų, kurių neįmanoma atmesti. Pavyzdžiui, tokių kaip Tridamo ultimatumas. Jį burtininkui ir pasiūlysiu. Koks tas ultimatumas? O tai jau mano asmeninė paslaptis. Kągi, žinokis, bet sėkme abejoju. Kai Stregoboras kalba apie tave, jam barška dantys. Jei nori, kad magas laisva valia įpultų tau į dailius nagučius, ultimatumo prireiks išties ypatingo. Bet gal verčiau pakalbėkime apie kitą žmogų, galinti apsaugoti Blavikeną nuo skerdynių. Pamėginsiu atspėti, kas jis. Nagi, balta plauki, sakyk, man smalsu ar išvalgus esi. Tas žmogus tu, Renfri, tu pati. Parodysi kilnę kunigaikštytės, na ką čia šneku, tikros karalaitės širdį ir keršto atsisakysi. Įspėjau? Renfri atkargino galvą ir prisidengusi burną delnu prapliupo garsiai juoktis. Vis dėlto čia pat surimtėjo ir įsmėgė į raganių žybančias akis. Kunigaikštytė buvau kreidene, vėl prašneko ji. Turėjau viską, ko panorėjusi, net prašyti nereikėjo. Kiekvieną užgaidą tenkinantys tarnai, suknelės, bateliai, batistinės kelnaitės, brangenybės ir papuošalai. Sartas ponis, auksinės žuvytės baseine, lėlių namelis didesnis už šitą tavo kambarį. Štai kaip gyvenau iki pat tos dienos, kai tavasis Stregoboras ir ta kekšė Aridėja įsakė medžiotojui nusivesti mane į mišką, papjauti ir parnešti jiems širdį ir kepenis. Argi negražu? Ne, greičiau šlikštu. Renfri, guodžiausi bent tuo, kad tą medžiotoją sudorojai. Šūdą sudorojau. Pasigailėjo jis manęs ir paleido. Tik prieš tai dar išprievartavo šunsnukis, atėmė auskarus ir auksinę diedemą. Geraltas, čiupinėdamas medalioną, pažvelgė merginai tiesiai į akis. Jie žvilgsnio nenukrypė. Taip ir baigėsi kunigaikštytės gyvenimas. Pasakojo toliau. Suknelė suplyšo, batistas amžiams sušiūro, nupilko, o paskui purvas, badas, smarvė, smūgiai ir spyriai. Atsiduodavau bet kam už dubenėlį sriubos, pastogė. Ar žinai, kokie anksčiau buvo mano plaukai? Kaip šilkas ir siekė gerą uolektį žemiau užpakalio. Kai aptekau utelėmis, juos man abių žirklėmis nurežė iki pat odos. Kokie buvę, jau nebetaugo. Ji patilėjo, nubraukė nuo kaptos nelygias ruogas. Kad nenudvėščiau už bado, vogiau. Šudžiau, kad nenužudytų manęs. Sėdėjau myžalai smirdančiose duobėse, nežinodama, ar rytoj mane pakars, ar tik nuplaks ir pavarys. Ir visą tą laiką pamotė ir tavasis burtininkas sekė mano pėdomis, siuntė žudikus,
mėgino nunuodyti, užkeikti ir dabar turėčiau rodyti kilnią širdį, karališkai jam atleisti? Aš jam karališkai nuplėšiu galvą, o prieš tai gal dar ir kojas. Matysim. Ar idėja ir stregoboras mėgino tave nunuodyti? Žinoma, obuolių prisotintų šunvyšnių ištraukos. Išgelbėjo mane toks nykštukas, davė vimdančiojo akmens. Maniau įsiversiu lyg kojinė, taip žiauriai liaukojau, bet ištvėriu. Ar tas nykštukas buvo vienas iš septynių? Vyno į taurę tuo metu pylusi Renfri, taip ir pastėjo su vynu iš rankoje. Oho, kiek daug apie mane žinai, nusistebėjo ji. Negi tu nusiteikęs prieš nykštukus ar kitus humanoidus? Jei kalbėtume apie nuoširdumą, nykštukai man buvo geresni nei dauguma žmonių. Bet tau tai neįdomu. Kaip sakiau, stregoboras ir aridėja pjūdė mane lyg žvėrį, kol tai galėjo. O paskui jau nepajėgė, nes pati ėmiau juos medžioti. Aridėja užvertė kanopą savo lovoje. Ir jai dar pasisekė, kad neprisikasiau iki jos anksčiau. Mat buvau surezgusi ypatingą keršto planą. O dabar panašų surezgiau burtininkui. Geraltai, nejaugi jis nenusipelnė mirties? Pasakyk. Aš neteisėjas. Raganius. Būtent. Sakiau, kad du žmonės gali išgelbėti Blavikeną nuo skerdinių. Antrasis – tu. Burtininkas įsileis tave į bokštą ir tada jį nužudysi. Renfri, ar tik nebūsi, ropždamasi į mano kambarėlį, kokį kartą nukritusi nuo stogo ant galvos? Šaltai paklausė Geraltas. Tai tu, šunies šūdė, raganius ar neraganius? Žmonės šneka, kad nudabėk iki morą, užsimetei ant asiliuko ir atgabenai parduoti. Stregoboras, baisesnis už kikimorą, toji te buvo paikas gyvulys, mat tokie ją dievai sukūrė, o stregoboras, kankintojas, maniakas, pabaisa, atgabenk ant asiliuko jį ir dosniai atsilyginsiu tau aukso. Mečarkė, aš nesamdama žudikas. Tiesa, pritarė jį šyptelėjusi. Atsirėmė į kėdės atkaltę ir užmetė kojas ant stalo, ne nemėgindamas jo prisidengti šlaunų. Tu, raganius, saugantis žmonės nuo blogio. Bet šiuo atveju blogis – geležis ir ugnis, o jos čia įsišėls, kai stosime vieni prieš kitus. Ar tau netrodo, kad siūlau mažiausią blogybę, geriausią išeitį? Net tam išgamai stregoborui. Gali nužudyti jį mielą širdingai, netikėtai, vienu smūgiu. Žūtų, nesupratęs, kad miršta. O štai aš šito jam pažadėti negalėčiau. Veikiau atvirkščiai. Geraltas tylėjo, Renfri iškėlė rankas, pasiraivė. Suprantu tavo dvejones, pasakė. Tačiau atsakymo man reikia dabar. Tuojau pat. Ar žinai, kodėl stregoboras ir kunigaikštienė norėjo tave nužudyti anuomet, kreidene ir vėliau? Mergina staiga atsitiesė, nukėlė nuo stalo kojas. Argi neaišku, pratruko ji. Troško atsikratyti Fredo Falko pirmagimės, mat buvau sosto įpėdinė. Ar idėjos vaikai iš nelygiateisės santuokos? Jie neturėjo jokių teisių į... Renfri, ne tai turiu omeny. Ji panarino galvą, bet tik akimirkai. Akys suspindo. Tiek to, pasakysiu. Neva aš prakeikta, pagedusi dar motinos iščiose. Neva, sakyk, padaras. O iš tikrųjų, akimirka, veikiau akimirkos akimirka, Renfri atrodė bejėgė, palūžusi ir labai liūdna. Nežinau, Geraltai, sušnibždėjo. Ir to jau pat jos veidas vėl persimainė, tapo atšiaurus.
iš kur man šunšūdį žinoti? Kai susižeidžiu pirštą, žaizda kraujuoja. Kas mėnesį irgi kraujuoja. Kai apsiryviu, skauda pilvą. Kai nusigeriu, galvą. Kai man linksma, dainuoju. O kai liūdna, keikiuosi. Jei ko neapkenčiu, nužudau. O jei? Et, gana čia snargliuotis. Koks tavo atsakymas, raganiu? Mano atsakymas neigiamas. Prisimeni, ką sakiau, paklausė ji, kiek patilėjusi. Būna tokių pasiūlymų, kuriuos atmetęs susilauki siubingų pasekmių. Perspėju tave be jokų, mat manasis pasiūlymas, kaip tik toks. Tad gerai pagalvoju. Pagalvoju. Ir nenuvertink manęs, nes ir aš perspėju tave be jokų. Renfri vėl patilėjo, pažaidė aplink grakštų kaklą, tris kartą apsuktų perlų vėrinių. Vis mitrys lystančių palaidinukės iškriptėm tarp dviejų dailių pusrutulių. Geraltai, pasitiravo galiausiai. Ar Strakoboras tavęs prašė mane nužudyti? Taip. Jo nuomonė būtų mažiausia blogybė. Ar galiu tikėtis, kad ir jam atsakyta patį, ką man? Taip. Kodėl? Mat, netikiu, kad būna mažiausių blogybių. Renfri vos šyptelėjo. Ir tuoj pat jos lūpas perkreipė grimasa, geltonoje žvakės šviesoje labai jau atgrasi. Sakai, netiki. O juk tavo tiesa, bet tik iš dalies. Būna tik blogybė ir didesnė blogybė. O už jų šešėlyje tūno labai didelė blogybė. Labai didelė blogybė, Geraltai, yra tokia, kurios net negali įsivaizduoti, nors ir manai, kad jau niekas tavęs nenustebins. Kartais, raganiau, nutinka taip, kad labai didelė blogybė griebia tau už gerklės ir sako, rinkis, brolyti, arba mane, arba ana, trupučiuką mažesnė. Norėčiau žinoti, kur linki. Niekur. Šlakelį išgėriau ir filosofuoju. Ieškau visuotinių tiesų. Štai vieną ir aptikau. Esama mažiausios blogybės, bet savo valia jos nesirenkame. Pasirinkti mus priverčia labai didelė blogybė. Nesvarbu, norime to ar nenorime. Ko gero, būsiu išgėręs per mažai. Gaižiai šyptelėjo raganius. O jau ir po pusiaunakčio pasakysiu šitką. Trumpai. Blavikienė Strengoboro nežudysi. Neleisiu. Skerdinių čia nebus. Dar kartą siūlau. Atsisakyk keršto. Vyk šalin mintį nužudyti burtininką. Šitaip jam ir ne tik jam įrodysi, kad nesi nežmogė. Kraugerys padaras, mutantė, įsigimėlė. Įrodysi Strengoborui, kad klydo. Kad savo klaida tave siubingai nuskriaudė. Renfri valandėlę žvelgė į medalioną, besisukiojantį ant raganiaus čiupinėjamos grandinėlės. O jeigu pasakysiu, kad negaliu atleisti, nei atsisakyti keršto, lyg ir patvirtinsiu jo, ir ne tik jo tiesą, įrodysiu, kad vis dėlto esu padaras, dievų prakeiktas, nežmogiškas demonas, paklausyk, raganiu. Kadaise mano klajonėms vos prasidėjus, priglaudė mane vienas laisvasis valstietis. Patikau aš jam. Tik jis man visai nepatiko. Greičiau jau atvirkščiai. Todėl paimti mane turėdavo jėga. Taip vėlėdavo kailiai, kad rytą vos įstengdavau išropoti iš migio. Sykį atsikėliu dar patamsiais ir perrėžiau tam valstiečių gerklę. Dalgiu. Nebuvau anuomet dar tokia įgudusi kaip nūnai. Ir peilis man atrodė per menkas įnagis. A, Geraltai. Klausydamasi krujų springstančio kaimiečio gargaliavimo, žiūrėdama, kaip trūkčiojo jam kojos, umai susivokiau. Jo lazdos ir kumščių paliktų žaizdų jau visiškai nebeskauda. O man taip gera, kad net moviu iš tų namų pasišvilpaudama sveika, linksma ir laiminga.
ir vėliau kas kart būdavo taip pat. Jei būtų kitaip, ar kas gaištų laiką kerštui? Kad ir kokie Renfri būtų tavo argumentai bei motyvai, atsakė Geraltas, iš čia pasišvilpūdama neiškeliausi ir nebus tau taip gera, kad net iškeliausi nelinksma ir laiminga, užtat gyva. Ryt iš pat ankstyvo ryto, kaip viršaičio liepta. Jau sakiau, bet pakartosiu. Blavikienės Tregoboro tu nenužudysi. Žvakės šviesoje žibėjo Renfri akys, žibėjo perlai jos palaidinukės iškirptėje. Žibėjo ant sidabrinės grandinėlės, virpčiojantis medalionas su vilko nasrais. Gaila man tavęs, lėtai ištarė mergina, žiūrėdama į tviskantį sidabrinį skridinėlį. Tvirtini, kad mažiausios blogybės nebūna. Stovi aikštėje, ant krūjų užlieto grindinio vienišas, šiurpiai vienišas, nes negebėjai pasirinkti. Pasirinkai neišmanydamas, niekada nežinosi, niekada nebūsi tikras, niekada, girdi? O užmokės tau akmeniu, biuriu žodžiu, gaila man tavęs. O tu, tyliai, beveik kuždamis, paklausė raganius. Ir aš nemoku pasirinkti. Kas tu? Kas esu tas? Kur tu? Man. Šalta. Renfri? Geraltas sugniaužė medalioną. Ji kirstelėjo galvą. Tarsi pažadinta iš miego, nustebusi, sumirksėjo. Akimirkos akimirksnį veide šmėstelėjo išgąstis. Tu nugalėjai, staiga dygiai ištarė mergina. Nugalėjai. Rytą iš Blavikino išjojo ir į šitą sudvisusi miestelį niekada nebegrįšiu. Niekada. Įpilk, jei dar liko vynmaišyje bent lašas. Kai statė ant stalo tuščią taurę, lūpomis vėl nuslydo pašaipi žaisminga šypsena. Geraltai, ką dar pasakysi? Tas suknistas stogas per status. Norėčiau išeiti jau praušus. Tamsoje dar nukrisiu ir įsitiekšiu. Esu kunigaikštytė, kūnas mano dailus. Žirnių užjuščiau net per čiužinį. Aišku, jei tik tas nebūna gerai prikimštas šiaudų. Ką pasakysi? Renfri, Geraltas nei pats nepajuto, kaip nusišypsojo. Argi kunigaikštytei dera šitaip šnekėti? Ką tu šunšudį išmanai apie kunigaikštytės? Turėjau šį titulą ir žinau, kokią didžiulę privilegiją jis suteikė. Galimybę daryti, ką panorėjus. Ar reikia tiesiai pasakyti, ko noriu? Ar pats susiprotėsi? Geraltas šipsodamasis tylėjo. Kad galbūt tau nepatinku, nenoriu negalvoti, susiraukusi pasakė mergina. Jau verčiau manysiu, kad bijai tokios pat dalios, kokie ištiko ana laisvąjį valstietį. Ak, balta plauki, jokio aštraus ginklo neslėpiu. Gali patikrinti. Užkėlė kojas jam ant kelių. Štai, nutrauk man badus. Aulai geriausia vieta peiliui slėpti. Atsistojo basa, timtelėjo diržo sagtį. Ir čia nieko neslėpiu. Kaip matai, ir čia taip pat. Užpūsk tą sumautą žvakę. Už lango tamsoje laidė gerklę katinas. Renfri. Ko? Ar čia Batistas? Žinoma, kad tu kur šunšudį prasmektum, kunigaikštytė aš ar ne. Penktas skyrius. Tėveliuk, iki ryzyzė mažoji Marilė. Kada eisime į turgų? Tėveliuk, į turgų noriu. Marilė, patilėk. Burptelėjo kaldemeinas, duonos riekele braukdamas lėkštės dugną. Tad ką manai, Geraltai? Išsineždinsi jį iš miestelio? Taip. Na, nemaniau, kad susitarsit taip lengvai. Su tuo audeono anspauduotu pergamentu jie mane už gerklės buvo sugriebę. Kad ir buvau nutaisęs piktas prusnas, po teisybei šnipštą būčiau jiems padaręs. Net jeigu būtų atvirai pažeidę įstatymus, sukėlę muštynės, smurtavę?
netgi tada. Audeonas Geraltai be galo opus karalius. Vos kas, tuo jau siunčia ant ešafoto. Aš vedęs, dukrelė šit auga, tad tarnyba man. Pats tas, galiu nesukti galvos, už ką rytoj pirksiu pradaro košiai pagardinti. Žodžiu, labai gerai, kad jie įsineždina. O kaip, jeigu atvirai tau pavyko? Teviliuk, į turgų noriu. Libušė, pasiimk Marilę. Iš tikro Geraltai nesitikėjau. Apie tą naujamiesčio šutvę paklausinėjau šimtininko, aukso kiemo smuklininko. Nieko saugauja, kai kurie pagarsėja. Tikrai? Tas randuotasis nuo Hornas, buvęs Abergardo patikėtinis iš vadinamųjų Angremo atskilėlių. Esi girdėjęs apie atskilėlius? Aišku, kas apie juos negirdėjęs? Tasai jautis, pramintas penkiolikiniu, iš tų pačių. Net jeigu ir ne, vis tiek nemanau, kad tokia pravardė jam būtų prilipdę 15 gerų darbų. Jos vasis puselfis, Cibrilas. Plėšikas, profesionalus žmogžudys. Regis be jo neapseita ir Tridamo žudynėse. Kur? Tridame. Negirdėjai? Plačiai nuskambėjo prieš trejus. Taip, prieš trejus metus. Marilė tuomet buvo 2. Tridamo baronas buvo į požemio karcerius sukišęs kažkokius galvažodžius. Šių bendrai, tarp jų atrodo ir tas mišrūnas Cibrilas, per Nisos šventę užgrobė upėje piligrimų sausakimšą keltą. Nusiuntė baronui reikalavimą paleisti iš požemio anuos galvažodžius. Baronas savaime aišku atsisakė, tada jie pradėjo žudyti įkaitus, pailiui, vieną po kito. Kol baronas nusileido ir išlaisvino kalinius, anie nuplukdė pasroviai daugiau nei 10 lavonų. Vėliau baronai grasinta tremtimi ar net kirviu. Vieni kaltino jį, kam nusileidęs tik tada, kai jau tiek žmonių buvo išžudyta. Kiti pakėlė triukšmą, esą labai blogai, kad sukūręs precedentą ar kaip ten jį. Mat reikėjo grobikus su visais įkaitais pakloti iš kilpinių, arba šturmuoti keltą laivėmis, nenuolankauti nei per plauką. Teisme baronas tvirtino pasirinkęs mažiausią blogybę. Jų keltų kėlėsi daugiau nei 400 žmonių. Bobos, vaikiukai. Tridamo ultimatumas, sušnibždėjo raganius. Renfri. Ką? Jomarkas, kaldemeinai, jomarkas. Ką? Kaldemeinai, ar nesupranti? Apmulkino mane, neįsineždins, privers Tregoborą išeiti iš bokšto visai taip, kaip Tridamo barona privertė paleisti kalinius. Arba privers mane. Nesupranti? Ims žudyti žmonės jo markė. Jūsų turgus su tokiomis sienomis tikrų tikriausias pastai. Vardan visų dievų, Geraltai, sės, kurgi tu lėksi? Šūksnių išgazdanta Marilė susigūžė virtuvės kampe ir pravirko. Ar nesakiau? Užriko Libušė, mostelėdama į raganių. Sakiau, jis tik nelaimės neša. Tylėk, boba, Geraltai, sėsk. Juos reikia sulaikyti tuo jau pat, kol dar žmonių į turgų nepriplūdo. Kviesk sargybinius. Kai tik išlys iš nakvynės namų, užsprando ir į požemį. Geraltai, nepames galvos. Šitaip nevalia, negalime jų liesti, jei nieko neiškritė. Jie ginsis, kraujas pasipils. Juk profesionalai, išsker žmonės. Jeigu Audeonas sužinos, nulėks mano galva. Gerai jau gerai, sargybinius surinksiu. Pats eisiu į prekyvietę, nenuleisiu akių. Kas iš to kaldemeinai, kai minę suplūs į aikštę? Panikos ir skerdinių nebeišvengsi. Juos reikia padaryti nekenksmingus tučtuojau, kol turgavietė dar tuščia. Tai neteisėta, negaliu to leisti. Galbūt čia tik paskalos apie puselfį. Gal Tridame jo nei nebuvo? O jeigu tu klysti, kas tada? Audeonas diržus man iš odos išrieš. Reikia pasirinkti mažiausią blogybę.
Geraltai, draudžiu, kaip viršaitis draudžiu, padėk kalaviją, stok. Marilė klykė, veidų įsikniaubusi į delniukus. Šeštas skyrius. Civrilas, delnų prisidengęs akis, pažiūrėjo į saulę, išnyrančią iš už medžių. Turgavietėje buvo justi pagyvėjimas, trinksėjo vežimai ir vežimaičiai, pirmieji pardavėjai jau kraustė ant stalų prekes, taukšėjo plaktukas, gėdojo gaidys, skardžiai klykavo kirai. Graži bus dienelė, masliai pratarė penkiolikinis. Civrilas pašnairavo į jį ir nutylėjo. Tavikai, kaip arkliai, užsitemdamas pirštinės, paklausė Nohornas. Tvarka, pabalnoti. Civrilai, žmonių turgavietėje perskystai. Dar prisirinks. Gerai būtų, ko nors užkrimsti. Vėliau. Kurgi ne, turėsiu aš tau vėliau laiko krimsti. Ar noro? Žiūrėkit, staiga pasakė penkiolikinis. Iš pagrindinės gatvės raganius pasuko tarp prekystalių, tiesiai prie jų. Aha, ištarė Civrilas. Renfri neklydo. Nohornai, duok škilpinį. Susikūprino, įtempė timpą, koja primynęs užriestą lanko galą. Rūpestingai įdėjo strėlę į griovelį. Raganius artėjo. Civrilas pakėlė kilpinį. Raganiau, toliau nė žingsnio. Geraltas sustojo. Nuo anų jį skyrė maždaug 40 žingsnių. Kur Renfri? Dailų mišrūno veidą perkreipė grimasa. Prie bokšto. Dėsto burtininkui vieną tokį pasiūlymą. Neabejojo, kad ateisi. Liepė perduoti tau dvi žinias. Kalbėk. Pirmoji tokia. Kas esu tas? Rinkis. Arba aš, arba ta kita. Mažiausia. Ką tai reiškia, turėtum žinoti. Raganius linktelėjo, tada pakėlė ranką ir griebė už kalavijo rankenas, styrančios virš dešinio peties. Brėždami apskritimą virš galvos, tvykstelėjo ašmenys. Raganius neskubriai žengė būrelio link. Civrilas bjauriai atgrasiai nusijuokė. Taigi, ji raganiau ir tai numatė. Todėl tuo jau gausi ir antrąją jos siunčiamą žinę. Tiesiai į tarpuokį. Raganius nesustojo. Puselfis pakėlė kilpinį iki skruosto. Stojo mirtina tyla. Suzvimbė timpa, Geraltas mostelėjo kalaviju, pratisai suvaitojo metalas, strėlė vartaliodamasi šoko aukštyn, šaižiai sutarškėjo ant stogo ir nutrinksėjo lataku. Raganius ėjo kaip ėjas. Atmušė, išstenėjo penkiolikinis. Atmušė lekiančią. Į krūvą, sukomandavo Civrilas. Sušnipštė iš mokštų traukiami kardai, visas būrelis stojo petys petin, atkišo ginklus maigalius. Geraltas paspartino žingsnį ir ėmė bėgti ristele, stebėtinai lengvai ir grakščiai. Netiesiai prie kardais pasišiaušusios galvažudžių kruopelės, o lankstu, artėdamas prie jų siaurėjančių vingių. Tavikas neištvėrė, puolė pasitikti raganiaus. Iš paskos pasileido ir dviniai. Neįsiskirstyti, užriko Civrilas, sukiodamas galvą, ieškodamas iš akiračio dingusio Geralto. Nusikeikė ir išvydęs, kad bendrai blaškosi pasklidę tarp prekystalių, puolė šalin. Tavikui kliuvo pirmam. Dar prieš akimirką jis vijosi raganių, bet šį staiga pamatė kairėje pusėje, bėgantį priešingą kryptimi. Galvažudys sutrepseno, mėgindamas sustoti, bet nespėjo nė kardo pakelti. Raganius pralėkė pro pat. Tavikas pajuto stiprų smūgį virš klubo. Atsigrėžė ir susivokė griūvantis. Jau parklupęs, su nuostaba pažvelgė savo šoną ir pratrūko rėkti. Dviniai, puldami juodą, išskydusi pavidalą iš skirtingų pusių, užlėkė vienas ant kito.
susitrenkė pečiais, akimirką sutriko judesiai. To pakako. Vyras, skersai perėšta krūtine, susirietė dvilinkas, nukoręs galvą dar žengė porą žingsnių ir užgriuvo ant prekystalio su daržovėmis. Nimirui smūgis teko į smilkinį. Jis porą kartų apsisuko ir kaip maišas dribo į nutekamą į griovį. Turgavietė užvirė, užkunkuliavo, prekeiviai spruko į visas puses. Subraškėjo vartomi prekystaliai, pakilo dulkių debesys, aidėjo riksmai. Tavikas dar kartą pamėgino pasiremti virpančiomis rankomis, bet neįsilaikė. Penkiolikinį iš kairės, subliuvo nuo hornas, bėgdamas puslankiu. Tikėjusi šitaip užklupti raganių iš užnugario. Penkiolikinis staigiai atsigrėžė, tik ne taip ir staigiai. Gavo smūgį pilvą, įsilaikė ant kojo, užsimojo kirčiui, tada gavo dar sykį iš šono į kaklą, po pat ausimi. Iš paskutiniųjų žengė 4 netvirtus žingsnius ir užvirto ant žuvų prikrauto vežimaičio. Šis šiek tiek pasistumėjo. Penkiolikinis nuslydo ant žvinais pasidabruoto grindinio. Civrilas ir Nohornas skirto sutartinai, iš 2 pusių. Puselfis plačiai užsimojęs iš viršaus, o randuotasis priklaupęs pažemiu. Abu smūgius Geraltas atrėmė, 2 metalo žvangėjimas susiliejo į 1. Civrilas atšoko, klūptelėjo, bet įsikibo medinio prekystalio ir išstovėjo. Nohornas šoko prie jo ir pridengė vertikaliai iškeltų kardų. Kirtį atmušė, bet smūgis buvo toks galingas, kad nublaškė galvažudį atbulą. Jis parklupo. Pašokęs ant kojų mėgino apsiginti, tačiau per lėtai. Kirtis kliuvo į veidą, lygiai grečiai su senuoju randu. Civrilas nugara atsistūmė nuo prekystalio, stryktelėjo per griūvantį nuo horną, puolė sukdamasis, laikydamas kardą abiem rankomis, nepataikė ir žaibiškai atšoko. Smūgio puselfis nepajuto, o kojos sulinko tik tada, kai jis instinktyviai apsigynęs mėgino po apgaulingo judesio pulti dar kartą. Ranka, perkirsta iš vidinės pusės kiek aukščiau alkūnės, paleido kardą. Civrilas suklupo ant kelių, papurtė galvą, norėjo stotis, bet neįstengė. Galva nusviro, taip jis ir sustingo raudonoje baloje, tarp išmėtytų kopūstų, riestainių ir žuvų. Į turgavietę įžengė Renfri. Tarp vežimaičių ir prekystalių ėjo lėtai, grakščiai tarsi katė. Žmonelį gatvėse ir palei namų sienas, dūzgintys į čiršius piečius, nutyko. Geraltas stovėjo sustingęs, kalaviją laikė nuleidęs. Mergina priartėjo per kokius 10 žingsnių ir sustojo. Po palaidinuke vilkėjo šarvažėdžius marškinius, trumpus, vos dengiančius šlaunis. Tu pasirinkai, prabilo ji. Ar esi tikras, kad tinkamai? 2 tridamo čia nebus, sunkiai ištarė Geraltas. Ir nebūtų buvę. Stregoboras mane išjuokė. Pasakė, kad galiu išžudyti visą Blavikeną ir dar 2 kaimų apylinkėse. O jis vis tiek neišeisęs iš bokšto. Ir nieko, taip pat ir tavęs ten neįsileisęs. Ko taip žiūri? Taip, apmulkinau tave. Visą gyvenimą ką nors mulkindavau, jei tik prireikdavo. Kodėl turėtų būti išimtis? Renfri, keliauk iš čia. Ji nusijuokė. Ne, Geraltai. Įsitraukė kardą, staigiai, vikriai. Renfri. Ne, Geraltai, tu jau pasirinkai. Dabar mano eilė. Vienu žaibišku judesiu ji nusiplėšė nuo šlaunų sijoną ir sukdama jį ore apsivinioja audiniu kairį dilbį. Geraltas atsitraukė, pakėlė ranką ir pirštais sudėjo ženklą. Renfri vėl nusijuokė. Trumpai, kimiai. Nieko iš to nebus, baltaplaukė. Manęs taip nepriveiksi,
tik kalaviju. Renfri, keliauk savo, pakartoja raganius. Jei suremsime ašmenis, aš jau nebe galėsiu. Žinau, atsiliepė ji, bet aš irgi negaliu kitaip. Tiesiog negaliu. Kas esame, tas ir tu, ir aš. Žengė prie jo lengvai, šiek tiek siubuodama. Į šalį ištiesta dešinė ranka, laikė spindintį kardą. Kairėje sijoną, kuris vilkosi žemė. Geraltas atsitraukė per du žingsnius. Ji pašoko, mostelėjo kairę ranką. Sijoną suplazdėjo ore, pridengdamas taupų trumpą kirtį. Geraltas šoko atatupstas. Audinys jo net nepalietė. O Renfri ginklo ašmenys nuslydo į žambiai atstatytų kalavijų. Trumpu suktuku, sukabinęs abi geleštas, raganius pabandė išmušti kardą merginai iš rankos. Tai buvo klaida. Geralto kalavijo smaigalį Renfri nukreipė į šalį ir pritūpusi, siubuodama šlaunimis, kirto, taikydama į veidą. Raganius sunkiai atrėmė kirtį ir atšoko nukrintančio ant jo sijono. Sukdamasis piruetu, išvengė it akinantis žaibas smingančio kalavijo. Vėl atšoko. Ji pripuolė, bloškė sijoną tiesiai į veidą ir pasisukusi smogė plokštumą iš visai arti. Geraltas įsilenkė kirčio, prasmūgdamas pro pat Renfri. Ji žinojo tą gudrybę. Apsisuko draugė su raganiumi taip arti, kad šis pajuto jos alsavimą ir smaigaliu brūkštelėjo jam per krūtinę. Geraltą persmelkė skausmas, tačiau ritmo nesutrikdė. Po dar vieno sūkio, išsyk į priešingą pusę, raganius atrėmė geleštę, nutaikytą jam į smilkinį ir puolė staigiu apgulingu judesiu. Renfri atšoko ir užsimojo smūgiui iš viršaus. Raganius įtupstė pačią ašmenų smailumą, žaibiškai kirto iš apačios, į neginamą šlaunį ir kirkšnį. Ji nesuriko, pasviro, klūptelėjo ant kelio ir paleidusi kardą abiem rankomis griebėsi perešto šlaunies. Šviesus kraujas pro pirštus roveno ant puošnaus diržo, ant briedžio odos batų, ant purvino grindinio. Gatvelėse susigrūdę žmonės sujudo, pasigirdo riksmai. Geraltas įbruko kalaviją į makštis. Nepalik manęs, suvaitojo ji, riesdamasi į kamuolį. Jis tylėjo. Šalta. Jis tylėjo. Renfri vėl suvaitojo ir dar labiau susirietė. Greiti kraujo upelyčiai plūdo į tarpus tarp grindinio akmenų. Geraltai, apkabink mane. Jis tylėjo. Renfri pasuko galvą ir nurimo. Skruostą priglaudusi prie grindinių. Iki šiol slėptas durklas siūručiais ašmenimis įslydo iš stinkstančių pirštų. Po amžinybę virtusios akimirkos raganius pakėlė galvą. Išgirdo stregoboro lazdą stuksenant į grindinį. Burtininkas skubiai artinasi, apeidamas lavonus. Tai bent skerdykla, uždusęs sušnapavo. Mačiau Geraltai viską mačiau kristale. Priėjo, pasilenkė, su juodu apdaru iki žemės. Pasirėmęs lazda, atrodė tikras karšinčius. Negaliu patikėti, ištarė kraipydamas galvą. Mečarkė, negyvų, negyviausia. Geraltas tylėjo. Nagi, Geraltai, atvaryk kokį vežimaitį, atsitiesęs, paragino burtininkas. Gabensime ją į bokštą, būtinai reikia išskrosti. Žvilgtelėjo į raganių ir nesulaukęs atsakymo, pasilenkė prie kūno. Raganius nesuprato, kas jį privertė siektelėti kalavijo ir žaibiškai jį įsitraukti. Tik pamėgink ją paliesti, burtininkė. Raganius ne savo balsu pagrasino. Tik pamėgink paliesti ir tavo galva nusiris grindiniu. Ką čia šneki, Geraltai, išprotėjai? Tu sužeistas, ištiktas šoko. Skrodimas, vienintelis būdas įsitikinti. Neliesk jos.
Matydamas pakeltą ginklą, Stregoboras atšlyjo. Mostelėjo lazda. Tiek to, sušuko, kaip nori. Tada niekada nesužinosi. Niekada nebūsi tikras. Niekada. Girdi, raganiau? Šalin. Kaip sau nori. Burtininkas nusigrėžė. Trinktelėjo lazda į grindinio akmenį. Grįžtu į kovirą. Šitoje skylėje nebepasiliksiu nė dienos. Eime iš čia. Tie žmonės nieko nežino, jie tik matė, kaip žudai. O žudai tu bjauri, Geraltai. Na, eini? Geraltas nieko neatsakė, net nepažvelgė į burtininką. Įsikišo kalaviją į makštis. Stregoboras patraukė pečiais ir skubriu žingsniu pasišalino, ritmingai kaukšėdamas lazda. Iš minios atskriejo akmuo, nubildėjo grindiniu. Paskui dar vienas. Šis pralėkė Geraltui virš pat peties. Raganius įsitiesė, pakėlė abi rankas ir mitriai sumosavo. Miestelėnai sūžė, akmenys ėmė skrieti vienas po kito. Tačiau magiškasis ženklas kreipė juos į šalis. Taikiniai saugojo neregimas aptakų šarvas. Pakaks, užriko Kaldemeinas. Liaukitės, šunkrušiai. Minė suošė, nelyginant bangų muša, bet akmenų nebemėtė. Raganius stovėjo sustingęs. Priėjo viršaitis. Ar tai? Jis plačiu mostu parodė po aikštę išdrabstytus kūnus. Jau viskas? Tai šitaip atrodo mažiausia blogybė, kurią pasirinkai? Ar jau nuveikiai viską, ką maniai esant būtina? Taip. Sunkiai po kiek laiko išspaudė Geraltas. Sužeistas sunkiai? Ne. Tada nešdinkis iš čia. Taip ir padarysiu, atsiliepė Raganius. Dar kiek pastovėjo, vengdamas viršaičio žvilgsnio. Paskui lėtai, labai lėtai nusigrėžė. Geraltai? Raganius atsisuko. Ir niekada čionai nebegrįžk. Iškošė pro dantis Kaldemeinas. Niekada.